Kam išpiliai vandenį gimnaziją? Žinau. Sveiki visi, su jumis sveikinuosi, aš Antanas, ir šiandieną pradedam vlogą. Labas rytas visiems. Šiandieną esame pakeliui į Vilnių, dabar autostradoje. Mum liko dar 170 km, ne taip ir daug. Mano komanda šiandieną yra su manimi, mano trys geri labai draugai. Tai jau Nikas, Dominikas ir Asta. Labas rytas. Ko nori? Nepaėjo. Kaip ir su panomu. Tau niekas nepaeina. Eik namo. Nebetoli jau namai. Tiesiai. Tai va, dabar nusipirkom kavytės, iš karto sėdom į mašiną ir judome į Vilnių. Tikrųjų labai gražus dangus. Graži diena nusimato, nes pas mūsų lyja iš ryto. O čia, nu, šaltoka. Bet vyrams nebūna šalta, taigi. Man šalta. Nu, Astai šalta, jo. Tai va, dabar esame netoli Vilniaus, 20 km likom. Stojim kolonėlį, aš vat kaip tik pavalgyt. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread the ra- Nu tai va, atvažiavom ką tik į Litexpo. Dabar už 10, už 15 minučių man vyks live. Ar kažkokia transliacija, diskusija. Tai judame į patį Litexpo, pamatysim iš tikrųjų labai fainiai. Kokios eilutės į Comic-Coną. Esam jau viduj. Sveiki. Sveiki. Kokios pat kameros? Jep. Tokios pačios. Čia pastaja mano atveju, patys nupirko. Sveiki. Tu dabar einam ratą garbės apeiti apie šitą pastatą. Buu, ką žiūrėkit, koks BMW. Gucci gang, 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 Gucci gang. Tai dabar bus kova su manim ir Artūru. Kas greičiau perbėg šitą wipeout. Lygiosios. Kaip jauties? Aš jau galvoju vidury pasiduoti. Geras, bet draugystė laimėjo daug šiaip. Awkward moment. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread the rest. Čia prie šitos kėdės yra belia kokia eilė. Kaip matot, čia yra ne bet kokia kėdė, bet savis šis. Tu blogas, tu blogas. Tu blogas? Blogas. Spėk, kur yra rankas. Spėk, kur yra rankas. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Back in time mašina, nice. Tai va, ką tik išėjom iš Litexpo, dabar yra 2 valandą. Mes turim būti čia vėl grįžti 6. Tai dabar važiuosim pavalgyti į centrą. 40 minučių gal ten kokį ieškojom, kur pasistatyti vietos, nes žmonių nerealiai daug, mašinų taip pat. Tai va, einam dabar prie eglutės pasižiūrėti. Fainas vakaras, jau vakarėja, suprantat, vakarėja. Tai va, Dominikai, kaip tau sekasi? Gerai, biškį pavloginau. Kažkai, jo, jo, jisai jau dabar yra naujas Lietuvos YouTuberis, tai va, pasubscribinkit, yra apačioje kanalas. Žinot, koks yra reikalas, kad aš noriu valgyt. Parma. Žiūrėk, kas dedas, nu kas dedas, tipo, centre, centre, Vilniaus centre. Centre, jau mentus iškviesti. Kodėl dėl tu mušies? Mes taip reikia. Tai vat, ponios ir ponai, dabar mes susirinkome prie Vilniaus katedros eglutės. Labai gražiai padaryta, Vilniau. Einam į KFC, nes karočia dar Nikas su Ast nėra ragavę KFC pavalgyti. Stiprint, kaip sakant. Jo, prieš vakarą, žinai. Tai va, pirmas jų kartas. Pirmas kartas. Pirmas KFC. Supranti? Rimtas kartas. Jie bucket užsisakė, Asta kažką irgi užsisakė, o aš tiesiog... O aš tiesiog nieko nevalgau, nes aš tiesiog negaliu. Mašinai turi vištenytės. Dabar už pusę valandos bus didžioji salėj. Vėl diskusija. Bus fun, pamatysim, gerai dabar judam. Yeah.
back to the other end when... Va, kaip atrodo visas video kūrimas su green screenu, fainai, kiek čia visko. Va, čia irgi, davai, dabar tu. Irgi. Esu, kažkur. Tarp ponių uždėsiu, tarp ponių, davai, tarp ponių. Esu kažkur, kam ten supapostai, va šitai. Poniai, poniai, žiūrėk, poniai. O, man kaip poniai, žiūrėk. Poniai. Fainai, daug lempų, visko kiek skaityk reikia padaryti, super. Katė su braižu sudraskite. Katė sakai? Katė, jo. Katė, matai. Kai kokia žiūri katė, eik tu savo. Dabar susirinkome mes trysę. Ir dabar taip, žiūrėk. Ar pamenat šitą? Vykė. Smash! Smash! Tai jau susipažinkit tokią ranką. It was at this moment that he knew he fucked up. YouTube'e žinomas kaip Antanas Jot. Realiai bijodavau prieš klasę atsistoti ir, pavyzdžiui, padeklamuoti eilėraštį. Pasikeitė viskas tuom, kad va čia aš sėdžiu prieš jus ir nebėra tos baimės. Boring. Tai va, ką tik po diskusijos, fainai, iš tikrųjų buvom, pabuvom, pasikalbėjom. Palas, ai, dar turim tą pasakyti. Dabar iš karto, va, tai iš karto. Tai dabar iš karto varom į mašiną, važiuojam pavalgyti, nes noriu valgyti. Ir tada iš karto namo. Yes. Tai jau kaip tik vaikštom po panoramą, ką tik pavalgėm, nefilmavom tenai, nes nu, tiesiog kamerą buvom padėję ir užmiršom. Tai va, labai ačiū, kad žiūrėjot, labai fainą dieną, pabuvom Litexpo, pasižiūrėjom, daug visko pamatėm, ačiū Komikonui, ačiū visiems YouTuberiam, su kuriais susitiko. Va yra jau pusė devynių, o mum vis tiek kelias, ai, va čia važiavėm dabar, čia kelias į mašiną. Tai va, mum vis tiek kelias yra nemažas, 300 km, tai 3-4 valandos važiavimo. Čia užbaigsiu šitą video, labai ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvau aš Antanas, Asta, Nikas ir Dominikas. Ir mes visi sakome jums iki greito, iki kitų susitikimų, iki.